puikus renginys, bet kokiu atveju, tai tokių renginių iš tikrųjų kuo daugiau ir atsimenu ir vaikystėje. Tokių, aišku, gal tokių neturėjau, kur su galimybė išvykti stebėti Europos čempionato, bet tikrai tik tai sveikintinas dalykas jaunimui, tiek merginom, tiek vaikinam. Tai manau, oras fantastiškas, tai tik tai krepšinis žaisti. Kokių savybių reikia žaisti vienas prieš vieną, nes tai yra vis dėlto specifinis žaidimas? Jo, jisai gal pas mus tas viens ant vieno meistriškumas netoks, koks galbūt kitose šalyse, kaip diegiamas. Mes daugiau gal komandinio šalininko esam atstovai, bet va, tokie turnyrai, jie aišku prisideda, nes tų individualių stipresnių savybių reikalinga, ypač krepšinė, profesionaliam krepšinė, tai tik tai, sakau, sveikintinas dalykas, kad tai padeda ugdyti ne tik sporto mokykloje, bet ir va tokiuose renginiuose. Kaip manai, iš tų vaikinų, kurie čia yra, gali išaugti tokių krepšininkų, kurie netolimai ateityje, sakysim, pakeis jūs veteranus rinktinėje Lietuvos? Aš net nebejoju, kad tikrai bus ir bus ne vienas. Ta prasme, pas mus Lietuvoje, aš manau, tikrai krepšinis niekada nebus pamirštas ir niekada nežus, tai tų talentų mes visada turėjom ir turėsim. Ta parodo ir va 16-mečių rinktinė, 18-mečių, tai kad esam ramus dėl ateities. Dėjimas laukia skiriasi savo specifiką nuo dėjimo salėje į krepšį. Jo, manau kamuolys gal šoks aukščiau nuo salto. Šiaip viskas tas pats. Tiesiog trūko apšilimo. Kaip galima vertinti tavo dviejų varžovų finale dėjimus? Kaip, dėjimai įspūdingi, manau, šiaip. Taip. 17 dieną Kaune, kažko nauja bandysi gyventi ar bandysi geriau realizuoti tą, ką šiandieną nepavyko padaryti? Bandysiu realizuoti paskutinį dėjimą per klyną, kitaip sakant, bet čia viskas blogais vėl nuo apšilimo, jei geras apšilimas, neblogi dėjimai. Buvo tapti šio turnyro nugalėtoje? Taip, iš tikrųjų labai buvo sunku, labai varžovės gerai gynėsi, ta prasme. Sunku, iš tikrųjų, kai visi dar vos nemažiausia iš tos grupės, tai sunku. Ar buvo aptarta kažkokia taktika su tėveliais, kaip žaisti prieš gerokai ūgiau aukštesnį varžovę finale? Taip buvo ir su tėveliais, ir treneriai viską padėjo, ta prasme, reikėjo atverti didesnės, stumtis, jos stipresnės už žmonį fiziškai, bet, ta prasme, viskas susidėsti ir gausi. Kuris susitikimas buvo pats sunkiausias iš šiandieną šešių sužaistų? Tikriausiai finalas buvo pats sunkiausias. Na ir tavo planai ateityje, ar siesi savo ateitį su krepšiniu netolimoje perspektyvoje? Taip, be abejo, stengsiuos kuo daugiau pasiekti. Krepšinį stengsiuos treniruotis toliau ir kaip gausi, taip jau.
Tas metimas buvo, nežinau, reikėjo psichologiškai nusteigti. Tada suėmiau ranką save ir įmečiau. Ar tikėjai prieš šį turnyrą, kad gali tapti savo amžiaus grupės nugalėtoja? Taip, nes nebuvo pagrindinės priešininkės Gabijos Meškonytės, čia jis sėdėjo. Taip, papilmokit ir jie. Taip, aš tikėjau. Iš šešių susitikimų, kuris buvo pasunkiausias, turbūt finalinis? Taip, su gaile. Kaip vertini tai, kad prizas už šį laimėjimą yra bilietas į Euro 2015 čempionatą Prancūzijoje? Aš manau, tai puikus prizas, nes galima pasižiūrėti, kaip žais vyrai, tai yra labai naudinga patirtis, nes jų vis tiek aukštas lygis labai žaidimo yra. Ar ateityje sėsi, ar planuoji sėti savo ateitį su krepšiniu? Žinoma, nes man krepšinis yra gyvenimo dalis ir aš be sporto negalėčiau išbūti net galbūt savaitės. Kokios emocijos ar tikėjaisi tapti šio amžiaus grupės čempionu? Nežinau, šiaip buvau iš favoritų toksai kaip ir laikomas. Sunkus finalas, aišku, per pratysimą neveltai ir finalas yra sunkiausia kova. Ko reikia būtent gatvės krepšinėje vienas prieš vieną, kad laimėti finalinį mašą ir tapti čempionu? Kokių savybių reikia būtent gatvės krepšinėje? Treniruočių, daugiausiai treniruočių, darbo, visko reikia. Meilės krepšinė iš aišku, aišku. Laukia kelionė į Prancūziją kaip prizas už šią pergalę, ar tai yra puiki dovana, organizatorių dovana? Aišku, puiki dovana, fainas turnyras, viskas normaliai, o dovanos lieka dovanom. Ir toliau turbūt tavo ateitis bus siejama su krepšiniu, nes laimėjus tokią vietą. Tai aišku, sieksi kažką su krepšiniu. Tavo pergalę būtent finalinėme mače? Nežinau, tiesiog išnaudojo savo stipriasis pusės teigiamą ir viskas. Kuo skiriasi vienas prieš vieną krepšinis, tarkim nuo 3 prieš 3 arba nuo salės krepšinio? Nes vienas prieš vieną, savrasime, tau niekas nepadės, niekas nepagelbės, turi pats iš save kovoti ir viskas. Ar specialiai kažkaip ruošėjaisi šiam turnyrui vienas prieš vieną? Nežinau, buvo prasidėjęs treniruotės, daug žaidėm vienas prieš vieną, tai tiek ir pasiruošimo. Ar buvo tikimybė didelė prieš patį turnyrą, kad būtent tapsi šios grupės nugalėtojų? Nu, aš pats sikėjausi, jeigu nu, aš jį pats sikėjausi, laimėti.